Sveiki, tai bus mano pirmoji video apžvalga, kurią padarysiu per visą tą pusantrų metų karą. Šiaip rašydavau savo įžvalgas, apžvalgas apie situaciją Ukrainoje, bet dėl laiko taupimo nusprendžiau padaryti tiesiog video įrašą. Tai šiandien, ką aš norėčiau aptarti, tai aptarti būtent visiems svarbų klausimą, tai yra Kachovkos elektrinė. Ir dar svarbesnis klausimas, tai yra kontrpuolimas. Aišku, aš pradėsiu turbūt nuo Novos Kachovkos elektrinės. Kas ten įvyko? Pradėkim eilės tvarka. Pirmas dalykas, tai buvo pavasarį nuleistas vanduo iš Novos Kachovkos elektrinės. Ir iš naujo buvo pradėta pildyti vandenį. Aišku, tas visas dalykas pradėjo vykti tada, kada prasidėjo kalbos apie kontrpuolimą, numanomas puolimo kryptis ir visa kita. Tai šitą rusai puikiai vertino ir ją turbūt pradėjo pildyti tam, kad reikiamų momentų, jeigu ukrainiečiai taktiškai pradės daryti kontrpuolimą Dniepro žemupį, tai yra ties kažkur Chersonu, ten yra salos, iš salų statant pontonus, į salas pontonus ir taip persikeliant į kitą pusę. Kas įvyktų? Jie greitoj būdu atidarytų šliuzus, ir vanduo nuneša jūsų pastatytus pontonus, techniką, kai kuriuos karius turbūt pražudo, padaro daug nuostolių. Tai šitą vietoj apskaičiuot laiko yra labai sudėtinga, ypač prieš gamtą nepašokinėsi. Jie pradėjo kelt vandenį. Vanduo kilo, aišku, jiem atrodė, kad jie gali kontroliuoti vandens nuleidimą, čia mano yra nuomonė, iš karto sakau, bet aš laikyčiau šitos nuomonės. Aišku, tai yra teroristinis aktas. Nuo to pradėkime, kad tai yra teroristinis aktas, kadangi karo metu niekas neįspėta, tiesiog padarytas sprogimas ir tada apsimetam durneliais, kad čia mes nekalti, mes balti, švarūs, spukuoti pagrandukai vaikštom ir mes apie tai nieko nežinojom. Taip nėra. Tai yra vis dėlto teroristinis aktas, nukentėjo civilinė aplinka, nukentėjo pačių kariškiai, sakykime, tai čia jau jų bėdos yra, bet ką matom, tai yra tikrai didelė ekologinė katastrofa, kurios pasekmių mes turbūt dabar net negalėsim įvertinti, įvertinsim vėliau po tam tikro laiko. Tai va, kas įvyko? Įvyko tai, kad jie pradėjo kelt vandenį, kėlė ir pamatė, kad vanduo jau viršė 20 metų aukščiausias ribas, kokios buvo užpiltos būtent Novos Kachovkos elektriniai rezervuaras. Prasidėjo panika, puolimo nėra, vandenį reikia vis dėlto kažkur padėti, nuleist, nes jeigu nenuleis, vanduo pradės eiti per viršų užtvankos ir tai gali visiškai nuplauti elektrinę. Tai manau, kad priėmė sprendimą padaryti tam tikro aukščio sprogdinimą. Tai tarsi, jeigu šliuzai yra, aš ten dabar nežiau techniškai kokio aukščio, sakykime, sako, dabar 12 metrų vanduo nuleistas yra, tai jeigu 12 metrų, ten turbūt virš 20 metrų buvo šliuzai ar daugiau, bent jau palei Dnieprą, kada važiuoji per Zaporižės, tai ten irgi tokia panaši elektrinė dydžio, turbūt prie Novos Kachovkos dar nebuvęs. Tai aš įsivaizduoju taip, kad jie galvoja nuleisti kokius 2-3 metrus, nu 4, sakykime, galbūt 6. Išsprogdina, padaro vandenį praėjimą ir vanduo išbėga. O kodėl tai reikia? Jie užpildė elektrinę ir matomai pradėjo atkeldinėti šliuzus nuleidimui, o sistema negali pakelt. Nes nu, vis dėlto tai buvo statyta 59 metais elektrinė. Nieks neskaičiavo turbūt, kad po 70 metų reikės tiek užpildyti vandens rezervuarus, nekontroliuojamai vėl atidaryti staigiu būdu padarytą vandens numetimą. Aišku, šito nepatikrinę, jau užsipildė, vanduo ką padarė, užspaudė šliuzus, didelė jėga, šliuzų negali pakelt, prasideda panika, kai visada pasursus panika, tai yra turbūt juokingiausias dalykas, bet tai yra pavojingiausias dalykas netgi pas juos. Jie daro kvailus sprendimus. Aišku, čia yra kariškiai, kiek ekspertų yra inžinierių civilinių, neaišku, kariškiai labai paprastai priima sprendimą, kad pažeminam greituoju būdu, išnešam kažkiek tai šliuzų, vanduo nubėga ir mes turim, nu, jau negalėsim kontroliuoti to vandens aukščio, bet elektrinė bus išsaugota, o reikiamą momentu mes dar pasprogdinsim, vis tiek nunešim tą kontrpuolimo esamas vandens persikėlimo priemonės arba techniką, kuri bus ant jų su potviniu. Aišku, čia pasijungia vėlgi tie patys inžinieriai, paskaičiuoja, padeda sprogmenis. Bumt, kas įvyksta? Įvyksta
tas, kas ko negalėjo apskaičiuoti. Vietoj kokių 6 metrų, lūšta damba 12 metrų gylyje, aukštyje ir toliau vanduo padaro savo. Galinga jėga išlaužia pačią elektrinę. Šito negalėjo niekas paskaičiuoti, nes nu, vis dėlto seniai statyta projektuota damba, niekas šiuo metu ten projektų turbūt nežėjo, iš ko statyta, kokios medžiagos buvo, niekas nevertino. Įvyko avarija. Ir pamatė, kad yra didelė tragedija. Pradeda pasakot, kad yra situacija kontroliuojama, vanduo nekyla, žiniasklaida viena versija patikima, paskui po kiek laiko kita versija, trečia versija, galutinė versija pasirodo, kad jau čia rusai sako, kad tai ukrainiečiai šovė iš Haimersų, toliau būtent panaudojo Shadow raketas, kurios turi 500 kg, tai yra juokinga. Iš išorės sprogimų jūs to nieko nepadarysit, nes iš vidinės pusės yra lengviau išsprogdint, negu į vandens pusę. Jeigu tai vandens pusė sprogdini, tau reikia 2 kartų, jeigu aš neklystu, sprogmenų, negu iš vidinės pusės. Antras dalykas, didžiąją daugumą iš vidinės pusės sprogdinimo atliekant, atlieka vanduo. Tai vat kas būdavo antram pasauliniam kare, metamos ten didelės bombos, aš nesiminu kelių 500 to, nenusišnekėsiu geriau. Didelės bombos į vandenį, sudaromas hidrosmūgis ir taip dambos būdavo išjudamos ir sugriaunamos, išsprogdinamos. Tai vat rusai tą ir padarė, iš vidinės pusės greičiausiai tai bumt ir įvyko, kas įvyko. Neapskaičiavo jėgos, išlaužė, vanduo padarė savo. Žala didelė. Aišku, labai lengva sakyti, kad tai padarė ukrainiečiai, čia šovė iš Haimersų, šovė iš Shadow raketų, kadangi jų turi ir, nu, mes esam kuklus, sąžininkai žmonės, mes nieko nedarėm, mes nekalti. Bet prie ko taip, iš ko galima daryti išvadą, kad jie tai planavo daryti. Pirmas dalykas, prieš 2 savaitės buvo pradėta išvezinėti sunkioji technika. Žmonės nebuvo išvedami, bet sunkioji technika buvo išvedama. Ar matėt apsemtose rajonuose, kad būtų sunkioji technika? Antras dalykas, nebuvo pasiruošta būtent avarijai, tipo įvyko viskas netyčia, mes negalėjom pasiruošti, kareiviai irgi skęsta, medžiuose matėm sėdinčius kareivius, bet keista, kai kurie sėdi su liemenėm, aišku, iš kurios atsirado tokiu metu galima spręs, galbūt tai buvo žmonės, kurie turėjo vykdyti operaciją Dniepro forsavimą į Ukrainos pusę, turėjo katerius, todėl ir pas juos liemenės, bet realiai medžiuose, mačiau, sėdėjo ir su liemenėm. Bet kad jie ruošiasi šitam dalykui, nieks negali pasakyti, nes kadangi, žiūrėkite, įvyko avarija, nevyksta gelbėjimo operacija, viskas dabar tik tai sako, reikia gelbėti žmonės, padėti ir taip toliau, kaip ir gelbėjimo operacija imituojama galbūt, kad bus daroma, bet niekas nedaro. Tai vat iš to galima spręs, kad jie tiesiog padarė, kad tai nurašyt ant ukrainiečių. Bet šio vietoj tai yra tikrai teroristinis aktas. Aišku, jeigu jie norėjo padaryti kontroliuojamą sprogimą, galėjo pasikviesti ukrainiečius, nu tiek to, karas vyksta, bet susitikai, apsitarėjai, hebra, mes darysim, bandysim nuleisti vandenį, nes nu, kitaip kitu atveju bus nelaimingas atvejis, vat tą, ką dabar turime. Evakuokit savo žmonės, nes savo žmonės yra kaip yra karas karo, bet žmogiškumas išlieka. Netgi Ženevos konvencija turbūt kalba apie tai, dambų sprogimas yra karinis nusikaltinimas. Tai šitoje vietoje galima buvo išvengti bent jau to karinio nusikaltimo, susiderint, nu, įvyks kaip įvyks, bet bus tai aptarta, rizikuojam, darom, sprendžiam, kaip nuleisti tą vandenį iš nuo Skochovkos elektrinės. Nes jeigu uždelsim, elektrinė sugrius, bus dar žymiai didesnės problemos. Tai vat, rusai priėmė tokį sprendimą karo metu, tai yra vis dėlto šiam momentui nurašom kaip teroristinis aktas, nes nieko neperspėjo, nieko nedarė, kad išsaugoti civilinę aplinką. Tai šitoje vietoje aš dedu tašką, manau, pasakiau savo nuomonę, kas įvyko, kodėl tai įvyko. O manau, kad tuo ir neužilgo atsiras kokie 3D modeliavimo pavyzdžiai. Šiomis dienomis turbūt nėra sudėtinga sumodeliuoti situaciją, žinant projektą, sumodeliuoti būtent pasekmes kompiuteriniam variante tikrai nėra sudėtinga. Toliau, kad jau dabar aišku yra, kokiam aukštėje lūžusios yra būtent lūžę šliuzai, išsprogdinti šliuzai, tai yra 12 metrų turbūt žemiau
nulio, ta prasme, šliuzai yra nuleisti, išsprogdinti, tai čia vat labai paprasta tai galima išvelgti, kas įvyko. Viskas, perinam apie tą mūsų garsų į kontrpuolimą, apie kurį kalbama jau turbūt gerą pusantro mėnesio. Tai vyksta tas kontrpuolimas ar nevyksta? Ir man dažnai daug kas užduoda tą klausimą. Iga, kaip su kontrpuolimu, vyksta ar nevyksta? Aš sakau, vyksta. Jis vyksta jau nuo pernai metų turbūt kovo mėnesio, kada prasidėjo Kijevo operacija. Tai reikia suprasti, kas yra kontrpuolimas. Tam pirmas dalykas reikalingos sąlygos – iš gynybos perėti į puolimą. Tai jeigu mes skaitom, kad ukrainiečiai apsigynė būtent Kijevo srityje, paskui Charkovo srityje, Chersono srityje, dabar jau Zaporižės, Donecko srityje, Luhansko. Tai šitose srityse gynėsi, perėjo kontrpuolimą, į puolimą, sakykime, įvyko kontrpuolimas. Tai ar jis vyksta ar nevyksta, jūs turit patys atsakyti. Man jisai vyksta jau nuo praeito pavasario. Bet jeigu žiūrint šitame ruožė, būtent Chersonas, ta patinė dalis, Melitopolis, imkim taip, daugiau tapusį Zaporižė, tiksliau, sakim taip, linija Zaporižė, Bachmutas, Luhansko sritis, tai va, tai einam į tą viršų. Šitoj vietoj kol kas, aš sakyčiau, yra sulaukiama sąlygų. Kokių tų sąlygų reikia? Jų gali būti įvairių. Tai yra pirmas dalykas – oras. Oras šiai dienai leidžia daryti, viskas tvarkoja. Toliau yra aprūpinimas. Tai aprūpinimas, mes suprantam, šaudmenis, kūras, technika, kariai, visai kas reikalinga pasiruošimui, puolimui. Toliau, turbūt sąlyga viena yra būtent taktinė arba operatyvinė. Va čia yra sudėtingas spręsti, ar jie pasiruošia šitą dalyką daryti ar ne, nes labai tokie įdomus pasigirsta pasvarstymai. Dabar vykdom žvalgybą, mūšių žvalgybą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jie dar neturi sąlygų sudarytų, kad galėtų pereiti į puolimą arba kontrpuolimą iš gynybos situacijos. Nes gynyba, kad jeigu tu vykdai gynybą nelinijinę, ką jie dažniausiai dabar ir daro, pas jos yra linijinė gynyba, kieta, kitaip tariant, toliau pritraukiamo daliniai į išeities rajonus, iš kurių atsidaro gynybinė linija ir tie daliniai perina į puolimą. Bet čia yra toks klasikinis, turbūt, antro pasaulinio karo puolimo metodas. Mes, kaip įsivaizduojam, kai šios pusės vakarietiškos taktikos palaikantis asmenis, kad gynyba, aišku, turi būti linijinė, bet tai yra paskutinė linija, sakykime, kurią turi tavo dalinys arba padalinys, kurioje tu perini į linijinę, nes nu, negali priešo praleisti toliau. Bet visą įgilumą žaidimo bilę, taip sakant, gynybą. Tai vat, bet kada manevruojant, tu sudarai sąlygas savo padaliniui perinti į puolimą, tai yra vadinama kontrpuolimą. Tai šito momentu pas ukrainiečius to nėra. Aš apie tai esu rašęs, kad jie vis dėlto vadovavosi daug sovietinių statutų, netgi antro pasaulinio karo taktiką, kai matom turbūt ir vėl pasakysit, oi, čia ką gali virleitenantas ir taip toliau čia svaigti. Taip, aš nesvaigsiu, aš tiesiog svarstau iš tos informacijos, ką aš matau ir iš to padarau išvadas. Mobilios gynybos tikrai nemačiau nei karto, kad jinai būtų vykdoma mobili. Tai reiškia, priešas įleidžiamas šiek tiek į priekį, leidžiama jam judėti numatytą kryptimį, ten jisai slopinamas vienos ugnies priemonės, kitos ugnies priemonėmis, stabdomas, blokuojamas ir taip perinama į kontrpuolimą. Šitoj atveju nei karto to nebuvo. Visuomet yra linija ir iš jos bandoma išeiti. Tai vat šiai dienai, ką mes matom, jie bando sudaryti sąlygas, pereiti kontrpuolimą arba puolimą. Būtent kas įvyko ties Malą Tolmačką, jeigu neklystų gyvenvietė, taip, ten jinai yra tuščia. Ta tikrai galiu patvirtinti, ten realiai pilkoji zona, bet jinai yra gerai prašaudyta. Apšaudyta artilerijos, atsišaudyta, viskas aiškiai, kur pataikyt, kaip nustatyti vamžius ir tu pataikai tiesiai. Tai mes tą ir matėm. Atvažiavo kolona, gavo ugnies ir paliko, jeigu neklystų, 11 leopardų, dar kažkiek bredlių, mrapų ir taip toliau. Čia, tai yra neapgalvotas žingsnis. Važiuot kolonoj, tai, ką mes juokiamės iš rusų, tai jie tą patį dabar kartuoja patys. Tai nežinau, kiek jie pasimokė. Aš sakyčiau, kad šiai dienai turbūt reikėtų jiems tikrai, dar kartą sakant,
karinių patarėjų, būtent prie bataliono, bataliono lygmenyje, prie bataliono vado, kurie padėtų ruošti tas taktinės situacijas. Čia vėlgi iškyla klausimas, operatyvinis planas, ar jisai buvo gerai suplanuotas. Taktinį planą galima įvykdyti, tik tai klausimas, kiek jis kainuos. Tai reiškia, ne vien tik finansais, tai yra, kiek tu paukosi technikos įrangos savų žmonių, bet tu jį įvykdysi. Tai kainuos tavo resursus. Tai va šitoj vietoj aš sakau, kad vyksta pasiruošimas kontrpuolimui, bet kol kas jisai dar nevyksta ir nevyksta pilnu mastu. Aišku, sunku spręsti, nes informacija tikrai yra slepiama, daug nutylima, patys matė reklamą apie planą tylimų. Tai sveikinas dalykas, turbūt vienas iš svarbiausių dalykų, kai priešas nežino, kas vyksta, kur vyksta ir kada įvyks. Tai čia yra sunkiausia žvalgyba, nes tai irgi lemia tavo pasiruošimą, kur nukreipti pajėgas, į ką sutelkti ir taip toliau. Tai va šitoj vietoj tą dalyką tikrai užskaitau. Antrą dalyką užskaitau būtent ukrainiečio priešlėktuvinės sistemos darbą, pavadinimą PVO. Jie atidirbo idealiai. Turbūt mums reikėtų netgi NATO pajėgumus pasimokyti tokių rezultatų, ką jie pasiekė su tom priemonėm. Aišku, dabar gavo papildomas mūsų vakarietiškas priemonės, bet jie tikrai padaro daug. Tai čia yra sveikinimas. Tai grįžtu atgal prie to kontrpuolimo. Jis vyksta ar nevyksta. Kaip ir sakau, kad turi būti sąlygo. Šiam momentui aš tų sąlygų nematau. Malo Talmačka, žinau, kas ten yra, kas ten vyko, kaip atrodo, naudojantis Osinto, Iminto duomenimis. Aišku, buvo informacija, kad iš vis tą liniją prie Talmačkos gina, jeigu neklystų, Saratovo Dobrovolčiskie sylai, tai yra savanoriškos pajėgos, tos vadinamos. Ir už jų stovi čečienai Ahmat Batas, arba Ahmat arba ta, kaip mes vadinam, kaip mėgstam pavadinti. Tai Ahmat būtent reikalingas tam, kad neleisi trauktis savanoriškams pajėgoms ir juos stabdyti, kaip sakant, daryti Zagrat užtvarinę liniją, kurios negalima peržinti. Jeigu tu grįžti atgal, tave sušaudom. Tai reiškia, tu stovi tokioje pozicijoje tie daliniai, kad gali tik eiti į priekį arba likti savo poziciją. Atgal atsitraukimo kelio nėra. Antras dalykas, kas yra labai gerai, jeigu, tai yra jeigu ten stovi būtent savanoriški daliniai, tau yra paprasta, tu atei savanorio, prašau, norėjai kariauti, stovėk. Ne šauktiniai, o savanoriai. Rėkit, kiek jūs norit, neprengti, neturi to. Susispjaut, jūs atėjęs savanoriais, pasirūpinkit. Taip ir vyksta. Tai moralė, juose tipo buvo nupiešta, kad yra silpna, bet iš to, ką mes matome, kas įvyko, tai nereikia nurašyti, kad tai yra silpna. Gali būt, kad tai buvo vėlgi imitacija, lygiai taip pat rusai puikiai moka tai užmaskuoti savo, pateikti kaip silpną vietą ir išnaudoti stipriasias pusės. Kai matot, artilerija atidirbo. Realiai ten nebuvo artimo kontakto, nebuvo minų laukų. Tiesiog artilerijos ugnim sunaikinta technika. Aišku, vėlgi, kai mes įsivaizduojam, kas yra kontrpuolimas, aš laikausi to teiginio, kad turi būti sudaryta geležinis kumštis, didelis geležinis kumštis, ir jis eiti. Susprogdino techniką, einam į gylį. Einam į gylį. Tai yra, smūgiuojam 10 km, 20-30 pradarom prasiveržimą. Prasiveržiam, užėmam plasdarmą, stiprinam flangus ir plečiamas. Ukrainiečiai daro daugiau mažiau iš to, ką mes matom, tą varlės principą. Įėjau biški čia, biški čia, biški čia, biški čia ir taip po biški tada su išlyginu liniją ir judu taip toliau. Tai ar tai yra teisingai, ar neteisingai, vėlgi, ne mums spręst, iš bendros situacijos matom, kad nu, jinai nedirba tą taktiką taip idealiai, nes reikalingi dideli resursai. Antras dalykas, tokiu būdu tu nepralauži iš karto dviejų, pirmą pralauži liniją, bet dažniausiai ties antra jau tu sustoji, dar nedėsi iki antros, nes tau reikia vėl išsivalyti į priekinę liniją, tu užimi antrą. Tai reiškia, antra linija tampa jau pirmąją priešo ir vėl jie čianai persiformuoja, ta prasme, daro rokiruotės, viską sutraukia ir vėl ruošiasi gynybai. Jeigu mes kalbam apie vokišką tą taktiką, vadinamą smūgis į priekį, tai čia yra, tu turi turėti stiprius kiaušus.
tiksliau vadas, kuris vadovauja, turis turės stiprius kiaušus, nebijot papulti į apsupimą, į žiedą, taip, galima papulti, nes tu duodi smūgį į gilumą. Nuo 10 iki 30 km, šiaip galima sakyti, turėtų būti 30 km. Tu forsuoji, duodi ciongo, gazo, užėmi tenai plasdarmą, iš ten vystai. Aišku, tau turi būti sudarytos visos sąlygos. Parama orų, jeigu yra idealu, bet bent jau artilerinė parama 100% turi dirbti tavo naudai. Tai reiškia, tave remti tokiu būdu. Tu eini į priekį, užėmi, iš ten vystai toliau. Reiškia, priešas vėlgi tokiu būdu būna labai šokiruotas, galima įsivaizduoti. Mes matėm, kas įvyko, panašiai vyko, aišku, ten jie Hersono operacijai darė tą tokį kaip ir valės principų, peškau, bet tas ir įvyko, kad jie laužė daug vietų, bet pavyko pralaužti greitai ir daug ir į priekį nueiti. Tai va tada linijos lūžo. Tai va šitoje vietoje dabar jie jau yra rusai pasimokę, tikrai mokosi greitai, daug mokosi, daug taktikų keičia, jeigu neklystų, jau 7 ar 8 kartą viskas yra pakeista. Aišku, kai kas yra stipriai kardinaliai pakeista, kai kas mažiau pakeista, kai kas patobulinta, bet realiai tai yra keičiama. Taip pat už nesėkmes atsako vadai, kurie irgi keičiami. Neveltui keičiami, todėl kad keičiantis vadui keičiasi taktika. Tai šitoje vietoje reikia priimti kaip realybė, pas ukrainiečius kol kas vadai yra nekeičiami. Aš nesakau, kad reikia keisti galbūt generolą Zalužnį, bet žemesnio lygmens vadus, aš manyčiau, kurie planuoja operacijas, reikėtų keisti, nes reiktų biškį šviežumos įvesti. Aišku, galbūt nekeisti juos, atitraukti į užnugarį, apmokyti, patart, nuo jos taktikos įdėkti, sakykime, padirbėti su vakarietiškais NATO planavimo algoritmais, padirbėti ir kaip tai yra daroma, kaip yra planuojama. Aišku, jie visi žino, bet tiesiog reikia jiems priminti ir kad pradėtų vadovautis, tai mes tada tikrai taupysim daug, daug lėšų, būtent lėšų ginkluotės tiekime. Nu, dabar turim tą, ką turim, žiūrėsim, kas vyks toliau, bet šiam momentui aš manau, kad yra bandoma sudaryti sąlygas būtent tam kontrpuolimui. Kontrpuolimas, aišku, vyksta, nes sąlygų sudarimas tai irgi yra kontrpuolimo dalis. Manau, kad trumpai pabandžiau apie visą tai pašnekėt, nežinau, kiek čia gavosi laiko, nenuėmiau laiko, bet jeigu tai tikrai patiks, tai ką dabar pasakiau, pasakosiu, bandysiu daryti dažniau video įžvalgas, kiek man tai pavyks, negaliu sakyti, jūs vertinsit, jūs galite vertinti, patinka, spauskite nykščiukus į viršų, nepatinka, galite šipsenėlės dėti, nu, čia spręsti jums, bet realiai, trumpai tariant, man labiau patiko turbūt padaryti šitą video įžvalgą, negu rašyti, nes laiko tikrai daug sutaupiau. Aišku, trumpa pertraukėlė šaudykloje, pailsėjau, einu toliau treniruotis. O jums, ką, gero likusio savaitgalio, šiandien šeštadienis, rytoj sekmadienis, tai vat žiūrėsim, kas įvyks per savaitgalį, gal pirmadienį, antradienį vėl padarysiu trumpą apžvalgą. Aišku, sekančią apžvalgą bandysiu traukti šiek tiek taktikos, vėlgi tos pačios žvalgybos, ko reikia, kaip reikia, kas pasiteisino, kas nepasiteisino, kur mes turbūt per daug investuojam, o nauda yra labai labai minimali. Tai vat, iki sekančio karto.